vaizdeliai. Oh, čiuožia šitą kalvą. Wow, wow, wow. Tiesiog kojas lysta. Wow. Wow. Nežinau, ar čia buvo protinga mintis. Leistis. Labas rytas, šiandien atrodo mašinytė taip, apsnaktis, šiek tiek buvo ir pušalus, sniego pas mus yra, tai dabar yra minus 3, tai šią naktį miegojau su dviem striukėm, dviem kelnėm, jau užsidėjau viską, ką galėjau. Šiaip, žinokit, išsimiegau, na jau gal 10 valandą vakarą miegot, buvau sušildžius mašiną ir atsikėliau, o dabar yra 4 ryto. Tai mano šiandien objekto yra 50 maždaug nuo čia dabar kilometrų. Tai važiuosim. Šiandien bus gamtos daugiau. Tai bus įdomu pasižiūrėti, kaip ten kas. Turiu dvi vietas, kur atsiveria gražus vaizdas ir kaulas. Bet aišku, tokie orai pasižiūrėsim, kaip dienos metu bus. Bet vis tiek reikia palaukti, kol sušvis. Tai šiandien dar pabūsim Danijoje. Šitas dar miega. Užsikūręs. Važiavau. Ten sustojau parkingas tenai, nes pamačiau tokį gražų vaizdą. Jau ir prieš tai tenai buvau pamačęs, bet ten nelabai buvo kur sustot. Tai galvoju, reik prieiti arčiau pasižiūrėti, nes labai gražiai atrodo rytinis dangus. Nu jo, čia šitie namukai visi gyvena prie pat jūros, prie pat kranto. Kosmosas. Vėjelis. Šiek tiek šaldo. Žiema. Nuostabus rytas. Apsiniaukę, reikia aplankyti viską ir kol dar debesų nėra kaip diena. Nežinau, netikrinau dabar orų, bet tikiuosi bus gražus oras šiandien visą dieną, kadangi ir taip lauke yra tikrai šalta. Nei batų turiu tam, nei pirštinių. Čia realiai dabar minus vienas, jaučias gal kaip minus 3, tai nesitikėjau. Šlagbaumas pakeltas, tai gal galim bandyti sukti. Kodėl turėtų būti negalima? Jeigu pakeltas, tai reiškia, galima. Bet čia kažką skaičiau, kad 16 eurų įėjimas, bet gali būt, kad į vidinę visokią teritoriją, o išorę galima pamatyti tiesiog. Galima ir dviratį išsinuomot, nes čia eina kažkaip pakrantę iškelį paledėję čia. Einam pasižiūrėsim, kas čia, kaip čia kas atrodo. Šaltok. Ne už parkingą mokėti, ne už įėjimą, dėl to iš ryto labai gerai. Viskas nemokama, kol žmonės visi miega ir kol dar jie atsikels, tai aš jau į kitą objektą važiuosiu. Žiūrėkit, kur aš atvažiavau.
Tai va, atvažiavau į vieną iš UNESCO paveldo objektų Danijoje, 2014 metais buvo paskeltas. Čia kažkur yra dar ir bunkeris, bet jis yra uždarytas. Ir šitos uolas tęsiasi šitą pakrantę 17 km netgi. Tai man atrodo, vasarą čia gali prasiplaukti ir panašiai. Gal ir ekskursijas daro, bet šiaip labai gražu. Tai bandysim dar pakelt droną. Toksai vienas įspūdingesnių iš gamtos objektų Danijoje. Va, iš čia koks vaizdelis atsiveria. Ir čia tos uolos. Va, čia panašu į bunkerį. Tenai gal įėjimas. Aišku, neaišku, bet čia rašė, kad elektrą karato. Tai, nu gal nelabai čia gausis man jį nuėti pasižiūrėt. Einu kitokio švyturio, jisai čia iš pat krūmo. Pasižiūrėsim. Gal nuo ten geriau matysis dar vaizdai. Geriausia vaizdai iš upės, sakau. Jūros pusės matosi. Ar čia šiandien kažkas jau ėjo. Va ir priejau šitą vietą, Danijos vėliava pakelta, švyturiukas. Įdomu, galima į tą vidų užeiti. Tuščia, žmonių nėra. Nu va. Esu čia, mašina čia. Pusantro km. Ai va, čia fortai. Tai gal ten buvo ir ne bunkeris tada. O čia jau kažkas, kur laiveliai plaukia. Tai va visa pakrantė. 2 km. Nedirba danai. Nieko nėra. Nu, galim dar paitaliau. Va, dėl tokių vaizdų aš čia važiavau. Kaip tenai. Reikia dar paitą. Čiut, daugiau čia atsiveria vaizdų. Gulbės apačioj. Vanduo koks įdomus. Čia gal galima kažkaip nueiti tą apačią prie smėlio. Ten kažkoks nusileidimas kaip ir yra. Bandom čia nailysti. Gal kažkur nueisim. Wow. Oi, čia dar iškris. Ar čia irgi bus tik skardas? Matomai. Kardės. Nieko nepešiu čia. Kažkur dabar laiptukai veda. Čia ta virvė, kad prisitraukt. Įdomu, ar iki pat žemės. Ar tiesiog į spotą. Nu, pažiūrėsim. O, jau man patinka. Gal ir iki pat žemės. Nu, panašu. Kopėčios. Nusileidau tom kopėtėliam. Vyrėva yra. Panašu, kad pasieks apačią. Varom. Opa, aš čia, kur noriu būti lėktuvė vis randa. Čia pat ar reiks virvėm užlipt. O čia dabar reiks kažkaip nusileisti. Reiks laikytis virvėm.
Klausimas, kuri virvė stipriai laiko. Panašu ir šitą gerai, kad laiko. Šitą silpnesnė. Šitą storą sunki. Manau, įmanoma. Nu ką, bandysiu per čia kažkaip leistis. Nežinau, kaip čia man pavyks. Dar GoPro kamerytą palaikysiu. Matysim. Opa. Woop. Wow. Oh shit. Nėra čia baisiai statu, bet toks biškelį yra keistas jausmelis, nes dabar rytas, aš čia tik viena. Wow, wow, wow. Pasiekiau. Man smalsu pasižiūrėt, kaip atrodo už šitos valos vaizdeliai. Oh! Auč, paslydau. Vau, kai čia slidu. Nu jo. Iš kelių ranką susitrenkiau. Kodėl tos bangos nemažėja? Jos didėja. Aš labai norėčiau pamatyti, kas iš ten. Užlaikysiu momentą, kai čia vanduo neįdėga, pasilipsiu greitai aukštyn. Dabar banga. Uop. Dar viena. Ten didesnės dabar. Tuo šita didelė bus. Wow, wow, wow. Reik užtaikyti. Opa. Einam tenai gal. Wow. Ai, biškelį koją skauda į ranką. Dešinę pusę, bet dėl tokių vaizdų. Oi, tai tikrai verta. O čia labai slidu. Žiauriai. O. Nu va. Atsibildenau. Krenta čia akmenį šiek tiek nuo viršaus. Reikia irgi atsargau. Ai, nu prasėsim iki ten. Galėsim po to grįžti. O čia tikriausiai jūra išmetė. Čia dar gal galima rasti gyvybės kažkokios. Nesužino. Reiktų pagalio pajūdint. Aišku, mažai tikimybės. Pėjau čia jau. Oi, čia toks sunkus dalykas, kad čia nieko. Ne, žinokit, be šansų. Gerai, čia gal būna. Einam atgal. Op.
Pasisekė su oru šiandien. Nu, švariai. Nebyliais manęs nieks niekur. Šiek tiek išsipurvinau visur. Einam namo į mašiną. Patikrinau dar švyturį ką tik, bet užrakintos durys, nie dvasios. Tai dabar jau va grįžtu, tai dabar varysim į Miono kalvas. Tai čia va tenai tiesiai, gal šiam kilometru. Tai sakyčiau, čia iš tikrųjų šitie du gamtos objektai turėtų būti gražiausios Danijos vietos, aš tik manau. Atsintė keliaduką tu Švedijoje. Statumo laiptelį, ką tu. Kai ten balta. Prasidraskiau rankas šiek tiek iš tų augalus. Badasi. Va, žmonių prisirinko. Ir dviratukai jau atsilo, jau galima čiupti. Opa. Pabėgo. Čia dar yra ir kita pusė, kur šiek tiek daugiau žmonių panašu. O čia yra pagrindinė šitų visų kalvų vieta. Daug kas tenai fotkinasi. Čia gali eiti. Savo. Gerai, kad dar ir čia užsukau. Nu, tikrai smagiai čia. Vėjelio nelabai yra. Labai gražu. Bet čia nėra to tokio, kad lipt. Tai man gal ten net labiau patiko. Va, lygo 2,7 km. Aš taip įsivaizduoju, kad Danijoje visada va taip atrodo maždaug kaip per tiltą važiuoju. Pirmą kartą važiuoju Danijoje per tiltą dienos šviesoj. Pasiparkavau mašiną, dabar einam, čia rašo kažkur paeiti, reikia 2 km. Čia gana vėsų irgi, tai einam, bet bent jau geras oras. Tokį keliuku, einam. Čia ir dviračiai gali važiuoti, čia mašinas jau negali važiuoti. Mašinas kažkur ten turi važiuoti. Aš savo palikau, kad prasieičiau dar. Wow. Esu ant kalvos. Vanduo tobulas. Reik bandyti irgi žemiau nusileisti. Kokia spalva. Turkija. Turkija. Pasižiūrėkit. Įspūdinga. Ta spalva. Įdomu. Miškas ir taip eini ir va. Nu, dabar teks leisti šitų šlaitų. Kito varianto. Nebent ten. Kažkaip aplinkui. Nu, einam čia. O, ten žmonės eina. Man atrodo, jie per kitą maršrutą. Ėjo. Įdomu, jie pastebės mane. Bet jeigu jie ten eina, reiškia, yra kelias, tai reiškia, atgal lips nereikės, nes čia nusileis, tai nusileis, bet atgal kaip užlipt, pažiūrėsim. Bandau. Čiuožė šitą kalvą. Čia matas, kad žmonės nėjo. Einu savo. Atsargiau. Nejudinu šito daiktą. Nu. Gal ir kairiau eiti.
Einu sá. Krýtt. Einu sá. Bus visur smėlio. Opa. Ir nusileido. Labai gražu. Nežinau, į kurią pusę eit. Ten labiau mašina, tai einam tenai gal. Šita rimta. Galiu palaidot savo batus. Einu savo. Klampynė. Ot gražu. Šiandien ieškosim dušo, tai tikrai. Reiks eiti praustis, žiūrėkit, kiek čia smėlio. Pala. Jau. Eik tu. O čia laiptukai buvo. Visi normalus, o aš. O, Dieve. Ajajaj. Nu, bet gražus tas. Ir smagu. Laivas aplaukė. Galingai čia. Įspūdinga. Būtinai čia atvažiuokit, kai būsiu Danijoje. Būtinai. Girdit tą garsą? Kai vanduo naina. Toksai čia. O ten panašu vandens bus. Man tai gerai, botus praplausės. Čia šiaip rekomenduojama botus pasiimti. Buvo lentelės. Tegu nuplauna man batukus. O, šaltokas vandenukas. Ką aš galiu pasakyti? Oi, bus šalta. Sėgu nenugrūt. Sėgu nenugrūt. Nu ir kelnės dabar bus šalties. Pereina. Šitas pereikį šiau reikia. Pereik. O, dar nešvariai. Vėl, vau. Nu, atėjau savo tašką. Čia pradėjau, ėjau čianai, tenai. Čia pasirodo ir ta kelis viršui. Tai va, dar toliau eina. Čia 5 pozicijos yra iš viso ir eini savo. Ir yra, man atrodo, 5 laipteliai. Tai aš jau einu prie mašinos. Praėjau 3. Kiti 2 liko toj pusėj. Viskas, grįžau į mašiną, pasikeičiau batus. Šalkau net ir atsigerdžiau ir norėjau, nes nieko su savim nebuvau pasiemus. Tai dabaigiau vakarykštą papriką. Tos mėsytės, kiek ten liko. Ir kol kas viskas. Matysim, ką toliau. Šiaip reikia judėti dabar vėl atgal link Vokietijos. Šią naktį neliksiu nakvot Danijoje. Nu, tiksliau, kur Kopenhaga ir panašiai šiauriau. Noriu pasiekti Odensę ir už ir šauti tokį greitkelį, kad atgal. Ir kažkur ten pernakot, manau. Nes ten bus šiek tiek šilčiau. Tai va. Ir viskas rytoj turiu būti saloj.
kai vėl prasidės kiti dalykai, kiti nuotykiai. Gražiai čia užbaigiam dieną. Kiek čia dabar valandų? Tuoj bus 4. Tai dar galvoju, sumontuosiu, kol įkelsiu, dar seną, kol įkelsiu naujo. Tai va, tai taip ir praeistas laikas greitai. Ir dar reiks nuvairuoti kokį 200 km. Tai super diena buvo. Varau dabar tuo tiltu jau atgal nuo Kopenhagos link Odensės. Tai vėl nuskaitė 36 eurus. Tai gavosi visai brangiai Montadanija, plus ten kavos ėmėjau, aišku, aš labai maistą nepirkau, bet praktiškai daugiausiai tikriausiai išleido Daniją ir kurą. Tai va, tai žinokit dabar jūs. O čia gražus vaizdai. Šilumos paleidau, sumontavau video, žodžiu, ilgai dar sėdėjau iš tikrųjų. Žiūrėjau tą medžiagą, va vėl degalinė, vėl parkingas, viskas ko reikia. Ramiai su mašina, ramiai iš tikrųjų. Tai sumiego, dabar dar šildausi čia, šiek tiek betvarkė. O rytoj, dar esu dabar Danijoje, bet rytoj jau kirsiu sieną, varysim į Vokietiją. Ir rytoj bus rytoj. Tai va, tai ką, gerai. Ačiū, kad žiūrit. Ačiū, kad žiūrėjot visą Daniją. Ačiū tiems, kas žiūrit būtent. Ir pasimatysim rytoj. Bet jau ne tai iš Danijos. Tai va, gerai. Iki.